Penkimetis Oskaras po pernykščio maltiečių sriubos koncerto tapo žiūrovų ir akcijos dalyvių numylėtiniu. O tu žinai, kad dovanas kalėdų senelis tik geriem vaikam neša, ne? Jeigu aš būsiu negeras, atneš man buloką, aš įsivilsiu sriubos ir paukosiu maltiečiams. Tada jis garsiai LRT studijoje pažadėjo, kad šiemet aplankys bent vieną iš tų kelių tūkstančių visoje Lietuvoje maltiečių globojamų senelių. Žmonės galėtų juos gali ir pagloboti. Esame Vilniuje pas močiutę Birutę. Labą dieną, Birutė. Atnešiu jūs sriubytę. Farmacininkė, buvusi vaistinės vedėja, gyvena visiškai viena. Jums ne per liūdna vienai be nieko gyventi. Tai aš ne viena. Taigi pasižiūrėk, kokie gėlyčiai yra pas mane ant langų. Tai aš tu kiekvieną pasikalbu. Trys Birutės vaikai mirė, nesulaukia nė metukų amžiaus. Moteris iš nevilties pati savęs klausdavo ir dabar tebe klausė. Dirbau su vaistais, gydžiau kitus, o savo mažylių negalėjau išgydyti. Dievulis pasiėmė jos. Davė man pažaidviškį ir pasiėmė. Jam trūko angeliukų. O mažygi vaikai tikai angeliukai, tai jos ir pasiėmė. Buvusios vaistinės vedėjos pensija 260 eurų. Žiemą, sumokėjus už butą ir jai reikalingus vaistus, maistų nelieka nei šimto. Be maltiečių, jai nešančių šiltą sriubą neišgyventų. Kartais padeda ir kaimynai. Labai gerai, aš labai džiaugiuosi, kad atneš. Amžius daro savo. Buvusių draugų ir pažįstamų nedaug belikė. Atėjo metais, kai su jais bendrauja tik telefonu. Šiuo metu visoje Lietuvoje Maltos ordino pagalbos tarnybos savanoriai 42 vietovėse globoja ir maitina 2600 senelių. Vienišus, kaip ir Birutė, gyvenančių žemiau skurdo ribos. Visa tai daroma iš pernai LRT žiūrovų suaukotų lėšų. Tad ar reikia dar priminti, kad jūs taip pat jiems galite padėti, paukoti maistui ir būtiniausiams priemonėms, kurias atneš maltiečiai. Žmonės gali ir aukoti, nu ir duoti senukams. Čia būtų labai geras darbas. 1408 ir 1418. Skambinkite arba rašykite trumpąsias žinutes. Norintys paukoti daugiau, informacijos ieškokite maltiečių internetinėje svetainėje. Pasidomėkit, tai senelis, kurie gyvena netoli jūsų. Juk kiekvienas, kam nors, esame skolingi. Minutė dėmesio. Ar paprasta klausimą, kuo galėčiau padėti? Akcijos generaliniai rėmėjai. Maxima, Agrorodeo, Roche, telekomunikaciniai rėmėjai. TCG Telekom, Bitė, Telia, Tele2. Auditorius Grant Thornton Baltic.